Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Labadiena, laiką leidžiantiems su žinių radio. Mus galite ir girdėti, ir matyti internete. V.V. Žinių radio stulte bei žinių radio Facebook paskyroje, kur bus įkeltas ir šios laidos įrašas. Kaip įprasta, penktadieniais su jumis aš stadu daryte ir mano svečias, žurnalistas, laiduvėdėjas, rašytojas, keliautojas Martinas Tarkus. Sveiki, sveiki Matinai. Sveiki, labas, astas, sveiki, klausytojai. Buvome susitikę panašių metų prieš porą metų, kai buvote grįžęs iš Australijos. Galbūt. A, taip, iš tikrųjų, aš čia dažnai užinuoju, aš pas jūsų ko kolegas irgi ir pas, pas Užkalnių, ir pas Marijų. Ir man čia patinka, pas čia visai gera aplinka. Tai manau, kad. Ir... Geroj vietoje esate, centrė. Čia, čia, čia gerai. Ir pramdavau pakankamai važiuojant pavalgyti galima. Taip, ir čia anksčiau buvo generalinė prokuratura ir, ir aura čia yra gera. To ne jaučiu, bet gerai. Vokalbiui ji yra labai gera. Taip. Taigi dabar. Dabar yra švieži kelionės po Centrinę Ameriką įspūdžiai ir, na, praėjo jau šiek tiek laiko, dar ne mėnu, ar ne, kai grįžot su Vytaru iš kelionės, bet ar aklimatizavotės, kiek vyksta ta aklimatizacija ir kada yra sunkiau, kai nuvažiuoji tą kitą šalį už, nežinau, kelių tūkstančių kilometrų, ar kai grįžti? Visur yra saviniuansai. Šio konkrečiu atveju grįžus iš Centrinės Amerikos turbūt buvo sunkiausia tiek man, tiek Vytorui, komandos nariams, nes kažkaip labai ilgai užkabino, kaip tik keitėsi ir laikas per vėlykas, man atrodo. Ir sunkiausia grįžti ritmą. Bet šiandien nieks nelaukia, reikalai, darba, šeima pastato į vietą, dažniausiai yra tas posakis - nu, pailsėjo, dabar galit jau Taip. kažką normalaus nuveikti. Ir, ir tai yra automatiškai, nu, prasidaužiu. Taip mes visuomet sakom, kad pirmąs sugrįžta kūnas supakuotas, o paskui galva arba tiksliau galvos turinys iš paskos jau lėtesnių paštų atkeliauja ir tada grįžti į savo stalčiukus visą informaciją, kurį dėliuosi. Ir aišku, vieni įspūdžiai yra po to, kai tu grįžti, ir kiti įspūdžiai yra po to jau dabar, galbūt šiek tiek, kada jau tu m, per, per tokį atstumą pasižiūri tai, kas nutiko tavo gyvenime, į dar vieną savo gyvenimo avantūrą. Ir tai mus džiugina tai, kad mus vis dar džiugina tai, kas vyksta mūsų gyvenime. Tai aš galiu pasakyti, kad nežiūrint į sunkumus, kurie buvo, bet jie yra visą laiką, nes mes pasirinkėme tokią formą, kuri automatiškai provokuoja tai. Tai nežiūrinti tai, kas mums nutiko, mes esame labai laimingi ir džiaugiamės dar, dar vienu. Bet tai reiškia, kad ta kelionė nėra polsinė jeigu sako žmonės palsėjo dabar reikia dar. Nu, yra poliso momentų, negali skūstis, tai, prasme, labai sunku pasakyti. Poliso momentų, kai laukėt iš šio serviso išriedančių automobilių. Taip, ne, tada nervas tada būna, nes tada tu metu galvoji, kad reikia kažkur apsinakuoti, nes užtrunka arba ar spėsim, nu žodžiu. Galva visą laiką veikia, nes tu, tu mėgi mažai, vėlai guliesi, anksti labai keliesi. Galbūt mažiau valgai, tiksliau, valgai daug, bet rečiau. Visą laiką įtampa, nes tu nežinai. Tugi tu, tu, pirmą kartą, tu kai važiuoji iš Vilniaus į Klaipę, da galis nuustil truputėlį, nes, nu, aš jau kauj, nedaryk to, bet, bet iš principo... Žinai, net kelyje, žinai, ir netgi tai, kad šita kelionė, karybų ratai į Centrinę Ameriką yra jau vienuoliktojų jūsų kelionių biografijoje, ar ne? Taip, vienuoliktą. Ir nepaisant ne, ne, ne to, vis tiek kas kart yra vis nauja, vis iššūkiai ir... ir... Taip, mūs, mūsų tažavimas 10 metų, iš tikrųjų šiemet, pirmą mūsų kelionį vyko 2006 pabaigoje. Mes pasižiūrėjome tos Afrikos nuotraukos, tokie kudesni, daug plaukų ant galvos, šviesos akis ir, ir, ir dabar jau šiek tiek skiriamės. 10 metų yra nemažai suaugusių vyrų istorijoje ir buvo reikalų per tos 10 metų. Ir taip, mes, mes pastaruoju metu, gal kelius metus išėlės, mes jau vis dažniau kalbam apie tai, kad, na, nu, nu, gal jau, gal užtenka, na, nu, kažkaip, nes tas procesas, jisai toksai... Esmė yra tik tai nuvažiuoji. Jisai susideda iš daug dalių - iš biudžeto planavimo, iš surinkimo, iš pačios kelionės, iš postprodukcijos, laidų gamybos ir panašiai - tai faktiškai nesibaigiantis procesas. Benas Vanagas kalba apie tai, kad baigėsi Dakaras, taip. prasideda Dakaras iš pas mus. Iš principo taip, mažesni biudžetai, mažesnis matomumas, tarkim, ar, ar mažesnė mašina, bet... Bet darbas visą laiką vyksta. Prieš važiuojant, aš įsivaizduoju, na, neįmanoma kitaip, vyksta kažkokie susiejimai, aptarimai, kiekvienas atlieka tam tikrą funkciją arba savo ten pareigą ir ne. O Dumas. grįžus iš kelionės, būna tie vadinami ataskaitiniai susitikimai. Nu taip, su Radevičiu maždaug pokalbį, atrodo taip. Nu, nu. Nu, nieko. Ajo. Nu, patiko. Nu. O toliau ką? Mm -hmm. O pats, nu nežinau, nu gal, nu pažiūrėsiu, nu pasiskambinsiu. Va. Pasišnekėjom, čia išsamei pakalbėjom apie tai, kas vyko kelionėje, apie tai, ką veikia dabar ir kur važiuosim toliau beveik. Čia, Na, apie kur važiuosim toliau vis tiek pakalbėsim pabaigoje. Kiek žinau, atsakymų iš tą klausimą kol kas nėra. nėra bet tai vis tiek pakalbėsim. Vėlgi, per tą dešimt metų, kai kartu keliaujat, aš įsivaizduoju, kad ir pati komanda šiek tiek keitėsi, ar ne, jinai arba ten didesnė buvo arba mažesnė, bet jūsų vytorų. Tai aš įsivaizduoju, kad jau tie kampai, aštrumai turi būti nugludinti ir jum turbūt net kalbėti nebereikia, ar ne, jūs jau vienas kitą pažįstate. Iš žodelio. Na, nu, viskas gerai. Bet tas, tai, tas improvizuotas mano toksai prieš minutę pavyzdys, jisai turbūt parodo taip. Mes, mes linkia daugiau tylėti, nes tai, kas nutinka naujo mūsų gyvenime, mes daug mažinom. Tas, kas praėjo, mes irgi žinom. Tai, pavyzdžiui, vėlgi tas pats. Anksčiau minėtas personažas Vytoras Razėvičius, aš kalbu personažas, nes apie jį rašomos knygos, reiškia, jis jau, jau personažas ir jam nereikia pačiam Nirojus. apie tai rašyti autobiografijos, mm. pavyzdžiui, apie jį jau daug parašyta. Tai va, jisai kur nors nuėsi kokią kompaniją, damų kokiu nors solidesniu, vyresniu, jis pasako vieną kitą barą, aš žinau, kad tai baris numeris 2, numeris 5, maždaug visi kvatoja, jis laimingas, nes pavyko, o pas mus tas jau nepraeina, nes, na, nu, tu jau tai, žinai, kit keturis kartų girdėjai. Aišku, atsiranda tas momentas, kaip jau dabar, visai pasiekus tokią amžiaus ribą galbūt, kada tie seni bairiai kartojami dar kartą kaip nauji, natūraliai užmiršus mm -hmm. apie tai. Tai va čia yra jau, jau šūktukas, jau negerai. Tai kelionėse, kaip suprantu, Vitaras yra tas, kuris kelia nuotaiką ir skaldo bairus. Ar... Ne, čia dėl to, kad aš sėdžiu vieną studiją, dėl to aš taip kalbu. Ankeri... Jis turbūt apie šiek tiek. Kartu mes nevykštum, nelabai draugavim. Štai kaip kelionėse, kaip tai yra jau nusistovėjęs, aš įsivaizduoju, kad jau nebekyla ten Erzūlio ar kažkokių tai dalykų dėl vieno burbėjimo, kito nekalmadienio. Didelių, didelių konfliktų nekyla. Dideli konfliktai jie, mes jau seniai tą supratom, jie trukdo. Net buvo viena gal kita užuomas tokia pačia pradžioje, bet... Ne. Tu sėdi dviese vienoj valti. Tas blaškimas, mušimas, jis išvers valti. Kam tą daryti? Tu kantri išklausai vieno nuomonę, kitą ir, ir dabar netgi taip nebūna, pas mus kažkaip automatiškai viskas gaunasi. Mes pasitarėm ir tas sprendimas labai greitai atsiranda. Ir ne, aš, pažiūrėjau, visai neseniai Soliaus Prusaičio vieną interviu mačiau, atrodo, kai jisai kalbėjo apie savo... Išrinktąją ir klausė žurnalistas, ar jūs jau apsitrinėt kampus ir panašiai, Brusaitis kažkaip jam būdinga manierą greitai sureagavo ir sakė, kad ne, mes juos tiesiog apeinam. <tip> tai aš turbūt sakyčiau, kad taip, mes jau mes saugę žmonės, sunku mums nutrinti, pabandyti ten, kas mūsų kokį kampą aukų netrinta. Tai, tai juos geriau apeiti arba stengtis ten peršokti išvengto ir, ir, ir mes automatiškai tas gaunasi. Mokyti, perkelti, tarkim, į verslą, į, gyvenimą, santykių, į ar, darbo kolektyvas. Žinoma, galėtumėt. Galėtumėt pirmiausia. Aiškiai, tai teliauti žmonėms į mokytis. Būtų gyvenimo būdo vadybininkais, nors šiandien, čia ne tai. Taip, mes, mes rengiam susitikimus su žmonėmis, bet tai yra kitokio pobūdžio. Labai sunku, reikia pedagogikos, turbūt gislelė kažkokia turėtų, norint, kad žmonės mokint arba pats turi būti kažkoks, gal, nu, netoks. Mes vis tiek, nusiteikit, mes tokie, atrodom, avanturistai, a, tokie vėjavai, kaip likteliais pakaušiais, bet tokie, bet tokie nu, čia, kažką pasijuoksim, rimtai turbūt į mus irgi nelabai žiūri. O kodėl? Žiūri, da, man, Asta, da, jisim, rimta. Galbūt pakankamai rimta. Man tai nėra visiškai du žmonės sugalvojo sukuprinę mainą į stoti ar oro uostą ir pirmo pasitaikius lėktuvą. Viskas pasistieks suplanuota. Taip, mes ruošiamės dabar. Pats įvaizdis yra toksai nauja, jau pėtingų lietuvių. Taip, leistis nuo ugnikalnio su kažkokiamis lentomis iš panieros. Tai, tai yra labai smagu, tas yra. Galbūt busitam mūsų... bulio. Mūsų sėkmės priežastis turbūt tai yra, kad mes apie tai, ką mes patirime, mes nedėstume rimtų veidų. Mums, mums iš principo kelia smalsumą, juoka, mes, juokiamės patys iš savęs. Irgi tai yra, tai ir yra savybė, ko daugelį trūksta šitame gyvenime. Trumpa per trukėlę, labai trumputę, niekur nepabėgėt ir iš karto po jos tęsime pokalbį su Martynu Starkomi. Laida prie pietų stalo, apetito negadina. Gryžome čia iš žinių radio studiją ir šiandien aš kalbinu žurnalistą keliautoją, ką tik iš, na, na ne ką tik, balandžio pradžioje. Kovo pabaigoje iš... Pelikom grįžom. Pelikom. Iš, iš kelionės po Centrinę Ameriką grįžusiu Martynų Starkumi. Ir vėlgi apie keliones. Su Vitoru Rezevičiumi, na, su kuriuo trankotės po pasaulį ir po to apie tas keliones visiems pasakojate, pradėjote tam tikrą... Na, tokį vadinkim, madą, trendą ar ne kelionių nu, šukuosinas, veido šukuosinas, kaip jas pavadinti. Tai vieną kartą barzduoti išvažiuojate, kitą kartą sužandenom kažkokiu juokingu etapu. Na, nu, aš nežinau, bet tai sakyčiau, kad tarsi kelionė siejama, dabar taras bulbo susai, aš nežinau, kurie čia dabar saugiau. Gal... Ką tai reiškia, ar tai dėl patogumo, ar skiriamieji ženklai, kad vienas kitą atskirtumėte į veidai? Kelios gal buvo tokios, kur mes sąmoningai tai darėme. Užsiauginom tuos motorheidiškus, taip vadinamus ūsus ir žandienas, nu nuvykę į Australiją, nes nu, mes matėm tokį filmą apie Australus, kurie gyvena giliai kažkur tai dykumoj. Ir ten tie vyrai, kur vaikšta, žinot, tai marškinėliais be rankovių, tokiais jau 35 dienas neskalptais, bet visai dar niekoje. Ir jie tokie, taip gyvena, ir mes taip pasipošėm. Ir mes Australijoje taip vaikščiam, ir baru žeinam, ir ten kokių padavėjų sakom, kad jau, jau rodomės, kad jos pastebėtų, kad mes beigvietiniai, pas ateina, sako, aišku, jūs? Nu, mes iš Lietuvos. O tai jūs lietuvoje visi tai vaikšto, kaip jūs tokiais sus... užsieniai, e, palaukite. Tai ir tu pradėjai su jom diskusiją, jos net nepastebė, sakom, pažiūrėkite, šitą barą, štai didžioji dalis vyrų taip atrodo, jos pasižiūri, ką tiksliai atrodo. O čia centrinė Amerika, tai nu ūsai, nu Meksika, nu visų. Tai, tai geras, geras, mučiačiačiačio turėjo turbūt su ūsais, pasižiūrėkit. Visi filmai, vis muilo operos, nu taip, yra tų gražių, gražiai nusiskutusių, bet, nu, tokie jau vyresni arba kietesni, tai jos ūsais visur tai. Taip, bet reikia ir ūsus prižiūrėti. Ir čia jau kelionė, irgi tam tikras sunkumas. Varzdą paprasčiau mano akim žiūrint. Na nu, taip, taip, mes jau metam bėgant prisižiūrim. U. Daugiau laiko įpaleidžiam prie veidrodžio, neduos mano žmona sumiluoti. Jau, sako, jis turbūt daugiau negu. Jis kartu su Vytoru prie veidrodžio, sako, mano geresnis. Ne, pas mane gražiau riečiasi. Ne, mes nerungtinėjom, bet mes, mes pasikalbom apie tai, nes Vytoras iš tikrųjų sakė, mano matai, jau kaip gražiai užsiričiai. Žinai, gal aš, gal aš jau tokius nešios. O nu, aš jau kaip nors atskirai žiūrėjau, pas mane kaip pasentinį kydyšį, žiūrėjau čili peperas, pusantšitakį. Nu, turim temą trim valandom. Nes apie ką daugiau šiandien? Visai komandai.

Operatorius, Jonas Banys, ūsni augina, ar ne? Tai čia kiekvieno pasirinkimas, bet kadangi mes esame kaderiai, tai turbūt ne nu, taip jau anksčiau. Taip, bet jūs, kai esat komandos žvaigždės, vadinkim tie veidai, kurie turi ir fotografuotis, ir filmuotis, ir kalbėti, tai jūs kelionėje turbūt turite geriausias salgas, ar ne? Jeigu privažiuojate viešbutį, tai jeigu ten tenka rinktis, ar kamėgot dviese vienoje lovoje, o kam jau ten geresni apartamentai, tai turbūt Twitter'as su Ar čia mėnėja jau tuos geresnius, ar ne? Mielas, aš norėčiau, kad tai būtų. Deja, mes labai saugom savo komandą ir taip geresni numeriai tenka jiems. Foto video skyriui. Ar ne? O kaip Vytoras tai. sako, o talentai priversti tenkintis prastesnėms sąlygoms. Mhm. Tai Gerai, tada prie Centrinės Amerikos. Tokios tikėjotės? Ta prasme, aš įsivaizduoju, kad domėjot, žinot, buvo ir taip toliau ir panašiai, bet o, tai tai radot, ką galvojot, tą pamatėt, ar, ar kažkiek tai nusivylėt ir mes, sakėt, kad... Na, žinot, kaip ir stereotipai yra labai gajus. Mes kada važiavome į Iraną, mus vos ne ten bandė laikyt, kad ką jūs galvojat, taigi ten grobė žmonės, ten, ten bus blogai, tai buvo 2008 metai, man atrodo. Mes nevažiavome į Iraką, mes važiavome į Iraną, taip. tai vis skirtingos šalis. Ir žmonės iš nežinojimo jie painioja. Natūralu, kad daug kas pasaulyje painioja Lietu, Lietuvą ar Latviją, okay. turbūt kaip daugelis iš mūsų, turbūt Centrinę Ameriką, kažką, Guatemala, Nicaragua, gal Kubą. Visas vienodai skamba, nu, Kubą, dar, tai, nu Meksiką, dar taip. Kažkur ten mm. dar daug dėvė, kad nepasako, žinai, koks, koks nors, kad ten dar, dar galbūt, nu, Surinamas dar kas būtų. Mm. Tai.

iš kart papiaus. Tai tai nėra šalis, kur ortai, tai nėra šalis, pavyzdžiui, kaip kokia, nu, Europo, vakarų Europos senamestis, koks nors dienos metų savaitgali, kur gali išseva išeiti ir, ir labai gerai jausti, žinodamas, kad, nu, jeigu pats piniginės nepadės, ant šalygai tvirti nenueisi per tris metrus, tai yra. Nors dabar vėl dėl Europos saugumo aš nesu toks. Tai aš ką ir norėjau pasakyti tai va, bet, iš tiesų. Bet, tu turi prisižiūrėti, kaip ir bet kur. Ir Ir tikėtis, aišku, tau nu, nebus taip, kad labai nepasiseks. Taip, Salvadoras turi problemų ten. Galite nušauti tiesiog dėl to, kad naujas narys nori įstoti į Gaują ir jisai nušauna atsitiktinį žmogų, tarkim, ateina ir pasako, va, aš, aš, aš kietas. Bet, nu... Taip, bet tu gali išėjti į gatvę, tu gali nunaudaužti mašiną. Ar tai jūs tengiat kažką. Taip, jūs, jūs kažką numatėt, tas rizikas tokias, ar aš įsivaizduoju, pasirinkot kažkokius, na, tokius viešus ir tokius daug saugesnius maršrutus, na, išvengiant kažkokių e, miestelių ar gatvių, ar... ar... Kaip kada, matot, e, di, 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 kalbant apie tokias šalis, net saugiau yra mažesniuose miestuose, tokiai Meksikoje. Ar, ar, ar Guatemala, negu didžiosiuose miestuose, kur iš tikrųjų daug purvo atkeliauja iš visų aplinkų, yra gaujų, visokių, yra prastų rajonų. Reikia tiesiog nu, žinot, kur tau geriau neiti. Ir geriau neiti tam su paros metu. Aišku, taip neišeina. O kaip, kaip ten ište tiesiestvūga, tarkim, arba policija, tarkim, jinai, matyti ją gatvėje, jeigu ką gali prieiti ir pasakyti, aš užsienietis. Ir... Ne, ne, nėra, kad jų nematytum. Mes turbūt pirmą kartą mes atvykome į Nikaragvo, tai buvo po Meksikos, po Belizų, po Guatemalaus, po Salvadoro. Mes atvykome į Nikaragvo ir galvom, kad kažkas čia netaip. Nu, kažkas čia, nu, lyg ir viskas taip, bet, bet netaip. Ir mes supratom, kad mes matėm vos kelius policininkus ir tuos, kuriuos matėm, jie neturėjo šautuvų ar automatų rankose. Nes iki šiol, kur mes keliavom, ypač į Salvadorą. Tu policiją matai kiekviename žingsnė, jie turi sunkius ginklus ir ten amunicija kažkur paslėpta dar sunkesnė. Ir jie yra ne, jie, jie ne tik taip prie bankų, kas natūralu ir prie viešbučių, jie yra autobusos, jie važiuoja šalia sunkvežime vairuotojo, kad nu, nevyktų koks grubimas ar ten panašiai. Tai, tai juos įpranti. Tai iš vienos pusės tai atrodo labai neramu, iš kitos, nu, tai be tav kažkaip saugiau galbūt dėl to yra. Tai, ta, mato, tas irgi apgaulingas dalykas. Nu, turi tą šautuvą, koks mažas e, tipas su uniforma, kuris, nu, ne, 65 metai, matosi, pilvas didesnis, kaip ir rūsai tokie patys. Nu, tada teisė, iš jo ir paimsi tą šautuvą ir viskas. Nu, jo toks darbas. Jisai gal čia, čia kas nori padaryti nusikaltimą, tas greičiausiai padarys. Jauties pakankamai saugiai. Na, kažkaip nejautėmės nebūtų... visai. Visai ne, nebuvo, kad buvo ir tokių, kur. Bet matot, mums taip susiklosti, kad mes labai daug laiko nepraleidom tose šalyse, kur, kur, kur didžiausios pavojus. Ne, labai nebuvom tose vietose, nes likimas mums neleido ten pravaižiuoti su mašinuose, sakė, gal čia apavažda, tai įsikišo. Galbūt. Dar vieną per trukėlį dabar laikas žinių radio naujienoms, įvykiams apžvelgti. Iš karto po žinių grįšime čia į studiją ir tęsime pokalbį su Martinu Starku. Laida prie stalių, apetito negadina. Tęsiame pokalbį čia žinių radio studijoje su manimi šiandien žurnalistas, keliautojas, laidų vedėjas Martinas Starkus. Ir šiandien mes kalbame apie dar visai neseną Martyno ir kolegos Vytoro kelionę po centrinę Ameriką. Likusi laidos, laidos pusvalandį kalbėsime apie... Keliu nes įspūdžius apie nelaimingą meilę Veronikai ir pasieniečių ne meilę jai, vyrišką kompaniją ir šalis, kur, kaip planavo vienas iškilus lietuvius, kad jis pakštas, galėjo persikelti Lietuvą. Taigi, apie visą tai, kiek čia mums dar liko laiko. Planavot apkeliauti aštuonias šalis. Aš tu išvardinsiu, nes susirašiau Meksiką, Kostariką, Belizas, Nikaragua, Guatemala, Salvadoras ir Panama. Į Hondūrą jūsų neįsileido. Leido. Aš net štampo turiu, kad buvau Hondūrė ir kad palikau Hondūrą, bet e, mūsų automobilis nepateko ten. Y, yra labai daug niuansų, kodėl taip nutiko, bet mm -hmm. trumpai kalbant, tai yra, na, mašina visuomet yra mūsų komandos dalis. Mes iš tikrųjų labai džiaugiamės, įsigijo fantastišką automobilį. Mes turėjome dar vieną Volkswagen kombi, labai seną, 73 metų. Nu, kaip seną, aš no. 73 metų gimimo. Tai nu tokį dar pusi, pus, pusėtinai dar. <laughs> bet kaip automobilio? Nes įsigijom jį senelių namuose nes jis yra ten iš vis kažkoks kolekcinis ir panašiai. Problema susitvarkyti dokumentus, nes nu, vis dėlto ten yra tiek raštai, kur... Tai nėra aiškių taisyklių. Kažkur kažkur, ir jie, gal tos taisyklės ir yra, bet žinot, kaip jie, jie nesilgiai, jie kiekvienas turi kažką pažinot, kažką padaryti, ir, ir, ir jie visi mačio yra. Mm. Tai vad, kada prasideda tokie reikalai, kad aš tuoj kažkas, kažką, kaip ir. Bet jūs turėjot vietinį, vieštinį komandos narį. Marcelo, mūsų draugas, jis iš Argentinos, jisai ten nevietinis, absoliučiai, jisai Ani. net su jais susikalba sunkiai, jisai čia dainuoja, ne, nekalba, ten tai meksikonai. <laughs>

Na, nu, labai vėlgi, aš sakau, aš labai aiškint, nes ten yra visi nu, smulkmenos. Taigi, ir to dokumento neturėjome. Tai va, tos smulkmenos ir buvo pagrindinis, ko neturėjome, nes į Belizą mes įvažiavom, iš Belizą išvažiavom, įvažiavom į Gvatemalą, atrodo viskas, kuo toliau torsi, to geriau. Ir kada mes ateidžėm prie Salvadoro sienos, viskas. O tengi mums visi aiškint. Tai nėra problemos, kurios neišsprendžia šimtas dolerių. Taip. Ne. Iš principo, būt principingi ir jokių e, e, pakišų ir taip teisingai. Ne, ne dėl to. Mes nesam tokie tobuli. Bet e, problema ta, kad ten esantys žmonės jau tolsta nuo tų stereotipų. Ir, pavyzdžiui, tiek Hondūro, tiek Salvadoro pusienė dirba labai. Ir didžioji dalis tų, kurie bent jau to užsiema, išmanantis, protingi žmonės, sistema kompiuterizuota yra ir tie laikai beveik praeiti. Ir ačiū Dievui, kad mes nesėmė iniciatyvos, nes mus ten galėjo uždaryti gerokai. Bet problema ta, kad mes ne vieną dieną bandėm. Mes ten, kaip žinot, kaip žuviai leiskia akvariumą, tai jinai boksnuoja labai stiklo. Tai mes tai patrodėm į vieną pusę į kitą, per kitur. Apie mus ten jau žinojo. Tada mes... Hondūrą turėjom kirsti kažkada pagal žemėlą, apžiūrint iš Salvadoro išvažiavus per... Tik ke kelišimtus kilometrų pravažiuoti greitai ir viskas, ten nėra ką daugiau veikti. Mes galvojam tiek to, mes važiuosim per tą šalį ir tai išeina, kad papildomos trys dienos per kalnus ten dviratininkas mūsų aplenktų su tokiu mašiną važiuojant. Bet ir ten mums nepavyko. Ir, ir mes negalim pykti, nes tie žmonės geranoriškai žiūrėjo, jie stengiasi rasti, kaip čia galima būtų padaryti, bet jų pagrindinis atsakymas, aš jūs praleisiu, jūs labai geri žmonės. Bet... Jūs kitas nepraleisite ir jūs grįšit pas mane atgal į šalį. Kas tada? Baigėsi tuo, kad mes supratom, kad mes grįžtam laiką, mes palikom mašiną Guatemala, padavanojom senelių namams. Atskira istorija irgi ten paskutinę minutę beveik jau turint lėktuvo biletus, žodžiu. Na nu ir tada mes... Tokia trumpa ta istorija. Privažiavo senelių namus. Mes ieškojom, mes, mes iš pradžių galvojom gal parduot, paskui supratom, nu, nu, neteisinga, kur tu čia parduosi galų gale. Iš senelių namų paėmėm, atidokim senelių namams. Bet... Sist vaizduokit situaciją, naktį kažkada iškamš ištrukus Gvatemalos sostinė, Gvatemala, kur ten daugybė mašinų. Kažkur mes susiradom tuos nu, namus senelių kažkokius. Blogam rajone. Visokių daiktų turim. Tai kaip atidavus mašiną eiti, o ten jau tokie zūje keisti. Tamsu. Nu. Kažkai mes ten radom tokių keistų privažiavimų, o tai senelių namų slaugytė nesupranta. Taip, jau ne, čia jums čia atidavinio. Atvažiavo du, du balti gringos, duoda mašiną, o kad ryškiai, aišku, yra narkotikų, taip. ten lavonai keturi pasilepti yra. Mes greičiausiai slapstomės nuo įstatymo, tai nu baisu. Ir natūralu, kad jinai taip galvoja. Nu, bet ten kažkaip taip viskas įvyko. Mes paskui susisiekėm, viskas gerai. Tai apie automobilį. Veronika, taip. kuri yra. Veronika Kastro garbiai, muilo mūlo operų žurnalistai. Bet jūsų išmaniams automobiliams, kelionių automobiliams yra duodami moteriški vardai ir tai mes... yra ta moteriška dalis jūsų vyriškame kolektyve. Absoliučiai. Jūs nebijote tiksliai. lyčių lygybės sargų, kurie, na, gali piktintis, kaip čia kažkam klederui duoda moterų už tai, kad jie čia kažkokių būdų mes tam ta, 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 mašinam rūpinamės labiau negu savimi ir, ir jos dė, mums reguliuoja gyvenimą, kaip ir realiam gyvenime. Taip, kad Čia galiu tik tai. Bet tai ne tik muitinė gadino nuotaiką ir ten stabdė jūsų kelionės ritmą, ar ne? Ir pati Veronika buvo pakankamai užsispyrus ir... Naturalu, nes tas automobilis... Visų pirma, jam 42 metai. Antras dalykas. Jisai. Bet čia bu... tas automobilis, atsiprašau, kurie dar buvo gaminami su amžinai svarikliai, su amžinom važiavimu. Vokietijoje gamintas, iš taip... Vokietijoje gamintas, tada tik tai pasidūrė Pietų Amerikoje. Ne Braziliuje, kur gamintas, kur buvo, kur beje sustojus ta gamyba. Tai tai yra, nu, ten jo vertė yra didelė. Mes čia jeigu būtume į atsigabę, mes čia galėtume, o, oh, gerą bizniuką padaryti, bet tik to. Ne tai svarbiausia. Tai mes... Ir mes radom jį, ir jis tas automobilis gyveno senelių namuose. Tai reiškia, kad sekmadieniais senukai sėda į mašiną, skambant kokiam muzikai, linguodami, važiuoja į bažnyčią atlieka ten visus reikalus, apsivalo, kas dar neplūdyti, arba dar kartą ir grįžti atgal vėl tūsas tam autobuseliui. Na, nu, kiek ten jie kilometrų, pavyzdžiui, ir vėl stovi savaitę. Na, nu, gal kas į parduotuvę nuvažiuoja. O čia mes iš karto dėl ten daug kilometrų. Nors ir prieš tai mes pakeitėm daug, kad ten surado meistrą. Bet tokios mašinos mechanizmas nesudėtingas, ten yra ten vos, vos keletas detalių. Bet kol jinai prato, kol viskas išsiaiškėjo, kol viską pakeitė, taip jinai strigo. Ir tuo metu, kai visuomet būna, kai atrodo, kad jinai važiuos iki Tik ten Argentinos pabaigos gali nuvažiuoti, mes ją praradom. Taip, bet šitie senukų, senukų pensionas gavo jau gerokai patobulintą, sutvarkytą ir techniškai daug pajėgesnę mašiną, kuri tarnaus jiems turbūt. Taip, aš, aš net nebijojau, kad ten, ten toliau vyksta tūsai geriai dabar tai mašina. 12 e... ten tų senukų gyveno tas <laughs> namuose ir jie neturėjo mašinos. Ir dabar aš įsivaiduoju, nu gal buvo daug susirinkimų, kelios savaitės panikos pasiuntė kokį drąsiausią senuką, kuris pirmas pabandė jungti, išminavo viską, apžiūrėjo ten dar e, lėktuvą. Ir apvaizdą kokią nors, arba, na, ženklas turbūt, arba jie sužaloidėlėm. Tai taik. damom, turėjo patikti, tai va jos vis tiek prieima lemiamą sprendimą. Tai turbūt sekė Imk. Gustavai, Kad... ai, aiškinkis, kas čia yra, o mes paskui jau viskas apvalysime. Žodžiu, įtarimus turėtų kažkaip tai išplaškyti. Apie vėlgi, apie tas pačias šalis. Važiavot ir nedaug turbūt dienų pabuvot Belizas, ar ne, buvęs Britų Hondūras, kuris dar mūsų, na, tojo tarpukario garsaus geografo, stratego ir geopolitiko, kasio pakšto buvo numatytas, kai Atsargi, kaip šalis atsarginiai Lietuvai, Dausuvai. Tuo taip, metu taip. Lietuvai išgyvenant tikrai sunkius, sunkius laikus. Ir jūs ten buvot, ten Lietuvai galėtų gyventi, kaip ten galėtų gyventi. Galėtų Lietuvai gyventi, kur. Jis buvo numatęs Belizą arba Madagaskarą, bet ir Belizą. Ypač jeigu kalbant apie salas, jeigu mums teko pabūti, tai ten tose salose, ten iš jūs fantastika, yra, ten, ten gyventum kaip roj. Ir ten netgi mes atplaukiam praleisti vieną dieną. Ten pasitinka žmonės ir net sveikinasi, taip sveiki atvykę į rojų. Labą dieną, nėra sveiki atvykę į rojų. Ir jie es... ten kalba angliškai, vienintelis centrinės Amerikos šalis, kur kalba angliškai, kur pakankamai tada lengva yra bendrauti, bent jau mums. Aš manau, kad rojų savoka tiek vyrai, tiek moteris supranta, na, šiek tiek skirtingai. Tai pagal vyrus, kas tai yra taip rojų. O ten yra puikių barų, labai šilta, nieko nereik daryti, nieko susitvarkyti. Viskas ten patogų, televizoriai dideli, sportą, futbolą žiūri labai daug. Daug. Taigi, tai lietuviui ten, kaip suprantu, pritaptų ir rastų savo vietą. Ir taptų lietuviui visur pritaptų. Aš tai kaip pats jų palikonis, mūsų didykų palikonis, pritapo Salvadorija, jie ten didelė labai įtakinga šeima jie ir turi, jiems priklauso kavos plantacijos, kiti gamina romą. Nuvažiavė tenai netikėtai, ar vis dėlto netikėtai ir planavo susitikti su jais? Mūsų... Planavo susitikti su jais, taip, tik tai. Pats jų gimnės atstovai, tai yra, na. Iš tikrųjų, kaip nuostabu, nes. Nu... Taip, mūsų istorija ir netgi tas vyresnysis pats, jis panašus į, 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 į žmonės, iš kur mes radom kažkur internetai yra paveikslų, reprodukcijos kažkokios. Mes lyginom juos ir sakėm, na, nu, kaip du vandens lašai. Ir, tikrųjų, ir ką jie ten daro? Jie ten mėgaujasi gyvenimą. Jie ten turi verslą. Ten... Salvadorė. Taip. Atvažiuos vasarą pas mus į Lietuvą, tai... Augina pupelės, plantacijas. Taip, jie labai mėgsta tai, ką daro. Žinot, turtingi žmonės. Taip, turtingi žmonės. Jie, jie žinot, kartais verslininkas rodo, pasako apie savo verslą ir supranti, kad jis į tai žiūri kaip į verslą. Jie į tai žiūri su didelė meile. Jie ten gali, apie tas pupelės jau kartais mes atrodom, mes jau labai daug girdim apie tas pupelės. Gal jau užtenka, eikim jau. Paragautos kavos, o jis dar, dar apie tas pupelės čia dar va to daro. Jam yra ne tik verslas, jam tai yra. yra, yra, Taip, yra, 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 yra o, o kokie jų pavardė dabar tenai? Paka. Pa, pakas. Jis ne, ne pats, o pakas. pakas. Jo, pakas. Tai Federiko pakas, Vyra, jis jauniausias atsovas kartos, kuris ten dabar yra ir jisai. Jis yra pakas. Ir, žodžiu, vasarą jie atvažiuoja šeima no, tai čia. Jie jau pirmas kartas su manimi. Susitiks su mūsų aukštais, aukštais pareigūnais ir suprantačiau, fizinis vizitas bus. O, tai gerai, dar turim vieną laidos dalį, kurią pradėsim iš karto po pertraukėlės trumpos pertraukėlės lygitės su mumis ir iš karto po pertraukos teisime pokalbį su Martinu Starkomi. Tęsėme pokalbį prie pietų stalo, mano svečias, žurnalistas keliautojas, rašytojas, laidų vedėjas Martinas Tarkus ir jis čia dalies savo įspūdžiais iš dar visai nesenos kelionės po Centrinę Ameriką. Martinai, vėlgi stebint jūsų kelionę. Socialiniuose tinkluose, feisbuke, kurius aprašinėjot, matėm kiekvieną kartą dienoraštį, kurius buvo, ką jūs veikiat, buvo matyti, kad dalyvavot, na, stebėjot veidžių peštynės. Ir buvo tikrai keista, nes Keista dėl ko? Visose šalyse, kuriuose pabuvojote, visą laiką kažkaip tai išbandydavo savo kailių, tas vietinės tradicijas, sportą. Ir čia mes turėjom vietoj gaidžių piešti, seniai? Ne, na, aš taip ir galvoju, kad viskas šitaip išsivers. Ne, bet jeigu ten Australijoje juotinėjo su buliais, Japonijoje su imtynėse dalyvaujate, tai net keista buvo, kodėl neįsigijo tų gaidžių ir, ir nepastatė ten. Teoriškai galima buvo, bet mato, čia jau prasideda nelabai. Paprasti dalykai. dalykai. Čia yra pinigai, lažybos ir dideli pinigai. Mažiausia statymas, jeigu aš neklystu, yra ten arti šimto dolerių. Mažiau net niekas ten neprasideda. Ir iš to jie, jie, jie mus labai maloniai priemė, viską leido filmuoti. Tai legalus pasaulius yra. Taip, tai yra legalu. Ir Bet iš to mes negali, negalėjom padaryti jokių būdų komedijos, nes jiems tai yra rimtas dalykas, jie yra profesionalūs gaidžių peštinių. Vieni organizatoriai, kiti dalyviai, jie turi savo tuos gaidelius, kuriuos prižiūri. Bet kitą vertus, pasivežtumėt čia tokią filmuotą medžiagą su savo gaidžiais, tai dar žiūrėk, turėtumėt didelių nemalonumų su gyvūn teisėmis. Na nu, taip, tai čia vėlgi mes, mes, mes nufilmavom iš tikrųjų visą tai, kaip vyksta, mes turėsim dabar ieškoti ribą, kiek galima rodyti televizijoje, kiek galima liūrėnt, rodyti internete, nes taip tai yra žiaurų, žiaurių vaizdų, nes tai yra... Nu, gladiatorių atitikmuo gaidžių pasaulyje. Mažesnis ringas tik tai. Ir, ir plunksnų pastos daug. Tai va, tai, o, o. o. Žinot, čia, čia vėlgi diskusija yra, kiti pradėjo sakyti, kad žiauru, kaip taip galima panašiai, bet kas mes tokie, kad įstumėme kitus. Jie taip gyvena daugybę metų, ne, daug šimmečių čia yra tradicijos dalis ir... Ir kita vertus, netgi tie patys gaidžiai gamtoje, būtent šita rušys, jie nėra tie fainuoliai, kurie tik tai šoka su višteliam ratuku, jie, jie kaunasi tarpusioje, jie natūraliai yra peštukai, va, iš kur tos kilia, ir jie yra žiaurūs sutvirimai. Skeutėriant tokių ir pirmin. <laughs> na, bet vis tiek kažką išbandėte ir net norisi visą laiką iš jūsų tų kelionių, tokių juokingų epizodų, kur tikrai du suaugę vyrai na, <laughs> įgano drąsos, lip tam bulus ir jot, arba ten, o, o šį kartą slidinėjimas nuo ugnikalnio. Žinot, tas ar... ekstremaliausias išbandymas. Kas? Mes Dalyvavom vienas prieš kitą pipiro valgymo čempionate. <laughs> mes įsigijom po ypatingai aštrų pipirą. Kaupėmės kelias dienas tam. Ir vieną vakarą mes suprantame, kad tai yra tas laikas. Nes e, Vytaras man kelis metus jautė nuoskaudą. Aš laimėjau mūsų čempionatą. Nes Australijoje taip yra toksai, e, di dikumos viduryje kažkur yra tokia vietovė, kur ne, pačiam net žemynų viduryje, kur žiauriai karšta yra. Ten yra tokia vieta, kur daugybė mūsų netrašo, kad mūsų mieste yra ten trys karvės, aštuoni namai ir daugybė milijardų mūsų. Tai tos mūsų astiktų išeini karštą dieną į lauką, ar dėl to, kad tavo prakaitas išmuša veido ar panašiai, jos iš karto puola ir tu puola tavo antveido. Ten žmonės vaikšto su tinkleliais, kaip, kaip bitininkai pas mus kartais. Ir, ir mes susitarėm, kad kas ilgiau išlaikys, nemirktelės ir nenukutės tu mūsų. Ir aš laimėjau, nes radėjai čia neišlaikys, ten kažkokiam metu pasipurtiau, kai ten buvo ten 58 antveido lipinėjo. Tai du metus jisai jautė nuoskudą ir surado savo parankę sporto rungtį ir sakė, dabar bus pipirų čempionatas, gerai. Na nu ir mes krentėm ir taisyklės buvo tokios, kad reikėjo, ačiū Dievim, kad nuryt nereikėjo, mes susitarėm ir ten susiradom vieną iš trisnių rūšių po vieną. Pasėmėm jogurto, bet mes gina įvoli jogurtas turi būti, paskui, nu, kiberą reikėjo nusipirkti, bet mes po antpiršti tokį jogurtų, kur iškart neįsigavome. Tai kurgi jogurtų žmūšitą visą aštrumą ir rūgnį? Tai ir va, ir tada jau aš pralaimėjau, ilgai neišlaikiau, apsivirkiau ir... Bet kaip iškeliai leidot uh, Vitarui pas jūs laimėtoju? Na, nu, ir realiai tarp mūsų tai aš leido jam, bet jau jūs jam nesakykite to, nes Netakysim. jis išės vis tiek žmogus vyresnis, jautrus širdis jau dabar yra jau nelabai seneliu tapo, žinot, prieš anuką tai <gibliot> atrodys. Bet šiaip realiai taip aš pralašiau, jeigu jau taip oficialiai. Taip. Na ir ten tuo metu valandą, kokią mes sakėme, iš vis daugiau gyvenime, net, net ir rankas, bet kokių pipirų net druskos neimsiu. Visiškai mažai koliko, koliko tiek norisi pakalbėti ir maistas. Aišku, kelionėse gaminat tai ir kažką lietuviško gaminat, tai šį kartą ne, ne, ne šaltyvo ar šį buvo šį kartą kugelis. labai jokingai kugelis pupelių skardinės. Bet labai jo, ja, toks sprendimas, nes tu sugalvoji, ką reikia daryti ir ieškai, kaip tai padaryti, nes tam reikia. Kada stoja nes... jau Vyta Ras ir tai yra jau. Visi na... taip žiūri, kad čia yra, o, tai kur kepti? Nėra ten tos keptuvės specialios rankos, bet yra pupelių skardinės, tai tas pupelės lauk skardinės įdedi kugelį. Na nu, ir kepatau, viskas gerai. Skanu, Skanu, taip. Tas yra Zėvičiaus firminis žodis. Skanu. Mm. Gerai, ir aišku, klausimas, kurį užduoda visi, dar turbūt net neišvažiavusi kelionę. Kokia šalis toliau? Ir žinau, kad kol kas tikrai nesate apsisprendę. Mes neapsisprendę dar ar tęsim. Mes dar kol kas tikrai nesam apsisprendę. Mes svarstom visokius variantus, žiūrėsim. Yra vėlgi daug niuansų, bet. Mes norim keliauti, mums patinka, mums kol kas tai gaunasi, mes neatsivalgę dar to, mes bijom pasirodyti jau pavargę nuo to, bet kol jaučiam, kad tokie nesam, gal mes lėtesni negu prieš dešimt metų, taip, gal nu, mažiau mus galima nustebinti kažko, bet vis dar mes to džiaugiamės. Taip, mes žvelgėme į ateitį šviesiai, galbūt mes vis dėl to dar sugalvosim kur nors nuliegti, bet nežinau. Tai yra dar šalių, kurių nepažiauta. Taip, žemės. Mes visuomet sakom, kuo daugiau keliauji, tuo labiau supranti, kad pasaulis yra labai didelis ir kad tu nieko dar nematai. Čia yra skirtumas nuo žmonių, kurie niekur nekeliauja ir sakė, aš viską žinau, jūs man čia neaiškinkit nieko. Aš jau turėčiau ir ja, puikiai viskas. Taip, žiūrėsim, nežinau, tai gal mašinas jau atidėsim į šoną, mes jau pavargom nuo tų mašinų, gal mes surasim kažkokį kitą sprendimo būdą. Galbūt. O kol kas važiuosim pirmadienį į Šiaulius, į Šiaulius susitikimą su Šiauliiečiais važiuosim. Va. Gerai, bet tai kokią žinę, ką jūs susitikę su žmonėm? Mes pasakojame istorijas, suprantate, mes pasakojame istorijas. Bet jos turėtų kaip motivuoti žmogų, kažkaip tai... Va, mes mes esame pramogų verslas, mes, mes žmonėms, kaip tie bremeno muzikantai, mes atnešam juoką ir džiugesį žmonėms. Ir Labai to reikia? Labai to reikia. Pasirodo iš to, kad į mūsų pasirodymus nuperka visus bilietus ir dar reikia rengti papildomą pasirodymą, reiškia žmonėms to reikia. Šis žanras tampa populiarus. Pažiūrėkit, ir humoro klubas keliauja, Na, tiek pats Andrius Uškalnis, ar, ar, ar Tapinas keliauja, ar Benediktas Vanagas. Žmonėms turbūt įdomu, žmonėms įdomu pasiklausyti istorijų, sužinoti, kaip visą tai buvo. Ir, ir... Mums tai džiugina, šis žanras mus labai džiugina, nes mes niekada nežinom tiksliai, mes maždaug numatom, apie ką kalbėsim, bet, bet žinot, čia yra absoliuti improvizacija, tai ištraukiu kokią naują istoriją apie tai, kaip draugas kur nors juokingai atrodė ir, ir tada visą salę lūžta ir tada džiugu. Na kągi, tai, tai yra, tai yra, tai yra tiesioginė satisfakcija. Per ekraną tu negauni ryšio, per Facebooką šiek tiek gauni, bet čia tu matai tos žmonės, tai čia mums yra didelis džiaugsmas. Žmonės mato jūs ir gyvi, ir tikri, ir pasirodo palies Taip. galima, ir ne? Ačiū, ačiū Martynui Starkui už laiką prie pietų stalo, už įspūdžius iš kelionės, na ir lauksim žinių apie kitą kelionę, apie kitą važiavimą. Ačiū, ačiū, kad linkiu, kad dar dar... <laughs> linkiu dar rasti energijos savinoro ir, ir šalių, kur, kurios vertos, kad užsikeltų. Aš jau kalbėsiu su, savo... <laughs> su seneliu šiam perduosiu. Linkiu <laughs> jums seneliui. Gerai. Ačiū ir likite su žinių radiju. Iki. Jūs klausotės žinių radio.